¿Vienen? Dabar dar reikės pabūti išsižiojus, ne? Atsigulau, gerai. Parodim dabar Martį mėlyną tepaliuką. Ten, žiūrėk, Martį mėlyną tepaliuką. Reiks užtepti ant dantuko ir palaikyti. Va taip. O jis neskanus? Nu, jis šiek tiek toks citrinų skonio. Bet už liežuvio nereikia pradėti. O jis neskaudės? Ne. Čia jau nebeskaudės niekas, Martą, gerai? Tik vieną kartą pripeisi ir viskas. Jo, reikės pabūti sižiojus, po tavom reiks nuplauti su tuo siurbliu. Viskas uždėjau. Dabar suskaičiuoju iki 15. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 ir 15. Va, nuplaunam dabar. Nuplaunam. Šaunolė, viskas. Dabar, Marta, būti sižiojus toliau, aš pateksiu su klijais. Kad plomba priliktų. Gerai, tu buk išsižiojus. O, tu labai gerai viską darai. Aha, aha. Gal dabar negalim šnekėti, nes paskui reikės viską daryti iš naujo. Va, dabar jau viskas. Dabar su oriku nupučiam ir su lemba pašviesim. Va, šviečiam su lemba. Buk išsižiojus. Dabar su lempa sušvečia. Pavyzdžiui, kad viskas bus. Gyva? Programa laukia. Gerai, dabar. Aš čia. Dabar. Pratysit. Na,
naktį nuplauna ir dar vieną kartą reiks pakalinti gerai tą papirintą juodą. Aha. Sukaskam. Prisižiūr. Labai nedaug. Vėl su to pačiu. Dabar įlipsime, ne? O gal mes tau dar gydytojos rinkinį galim sudėti? Pirštinės kaukė? Ne. Ne. Aš jau taip esu vaiką. Nu gerai. O kas bus, kai grįžavosi, Marta? Nebau. Nežinai, bet? Jau nežinau. Nu gerai, ateik vaizduosti. Pilna. Žinokit, iš karto valgyt gali dabar. Labai. Ne, aš pasiliksiu tokį man mėgstamiausią juodą spalvą. Ir dar ir beždžionės. Viskas? Viskas.